TV7 ir Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas pristato televizijos laidų ciklą skirtą Juozo Zikaro metams. Sveiki, mėlyjeji. Šiandien jau trečią kartą esame kviečiami į namus, kuriuose galime susipažinti su žmogaus spinduliavusio savo kūrybą gyvenimo troškimu, meilė tėvyniai ir pagarba savo mokiniams gyvenimu. Taigi, Juozas Zikaras, trečioji mūsų laidos dalis. Išgirsime apie dvi ypatingas moteris, be kurių nebūtų išlikę šis vienas autentiškiausių Žaliakalnio namukų. Tapęs pagarbo ženklų mūsų laisvės kūrėjui, pirmosios nepriklausomybės monetų autoriui, ugdžiusiam savo vaikuose didelę pagarbą žmonėms, Juozui Zikarui. O šiandienos kelionėje mus lydės dabartinė namų šeimininkė, Nacionalinio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muziejaus darbuotoja, Zikaro namų muziejaus Kaune vedėja, šios kolekcijos saugotoja ir puoselėtoja Rasa Jonė Roibienė. Šiek tiek apie ekspoziciją. Iš tikrųjų, Zikarinė ta vieta, kur labai daug išlikę eksponatų ir labai svarbių, labai autentiškų, suprantama, kad visko parodyti vienu metu būtų sudėtinga ir nebūtų galbūt labai prasminga. Man labai patiko Dainos žodžiai, kai ji pasakė, kad Rasa staiga kaip triuši iš tos kepurės ištraukė vieną ar kitą, atrodo lyg ir žinoma, bet visiškai kitaip nuskambanti faktą arba pasakojimą. Tai kiek tokių atradimų yra pačiai? Dabar, kada muziejus dar tik tai ruošiasi savo didžiajam atidarymui? Tokių atradimų, žinai, iškraustant namukais, pirmą kartą buvo iškraustat nuo 33 metų, pirmą kartą pereita, netgi paties Zikaro ir Zikaraitės nebuvo pereita palėpė. Mes ten atradom galbūt Zikaro darbų. O dėl istorijų, žinai, tikrai per 4 metus klausant žmogaus jų labai daug yra. Ir kai kuriuo, kaip tu sakai, gal neprasminga, aš jų visur nepasakoju. Bet jeigu vieną detalę, būtent ar Daina, ar ekspozicijos dabar Saulius Valius kažką jie nori daryti, tai iš tą, o, yra tokia mintis, ta Zikaraitė sakė, ta, tai man pačiai tarsi tai nėra nauja, bet žmonėms nebuvo sakoma, nes atrodydavo, kad nu visko tai nepapasakosi. Ir dėl to, kad būtų galbūt šiek tiek nauja, ko aš labai trokštu, kad kada mes darėm pirmą ekspoziciją su Osvaldu Daugeliu, nelabai buvo galimybė parodyti tai, ką dabar labai norėčiau parodyti nuo pradžios Zikaro darbą, nuo plastilino, jo paties gaminto darbelius, iki formų ir iki reljefų. Tai va čia man būtų labai gražu ir man atrodo labai prasminga. Nes pas dailininkus dabar į dirbtuvę, tai retas, kuris tave įves, nebent ten yra ekspozicija padaryta, tai jisai parodys. Zikaras buvo iš tų, anot jo mokinių, vienintelis mokytojas meno mokykloje, kuris savo mokinius vesdavo į savo dirbtuvę ir rodydavo, kaip dirbti. Tai va čia mes norim irgi parodyti, kad Zikaras neturėjo paslapčių nuo nieko ir viską parodyti nuo A iki Z, kaip buvo dirbama. Tai va tą norėčiau, čia šiek tiek nauja būtų. Čia yra labai svarbus kambarys, valgomasis, bus visiškai autentiškas, nes turim išlikusių puikių autentiškų dalykų. Patefonas, prašau pasižiūrėti, su visais patogumais, čia tik atskiros detalės truputėlį, bet kaip be būtų, čia kad būtų ventiliacija, jisai užsidaro puikiausiai taip pat, štai atsidaręs ir galim uždaryti jį, štai šitaip. Tada turim pilną stalą tikrų autentiškų dalykėlių, kuriuos eksponuosim daugiausia virtuvėje, kad ir turim pažiūrėti, koks kiaurasamtis. Kaip kiekviena detalytė padaryta. Arbatos gėrimo, pažiūrėkite, moteriškas ir vyriškas yra indai. Karštai stiklinė įdėti. Nepaprastai įdomus yra, ir tikrai ne kiekvienas atspės, kad tai yra sūrio smulkinimo mašinėlė. Čia va įberi. Pročiai jis savo gražiai byra ir irgi net nugarinė detalė, kaip gražiai padaryta, galima pritvirtinti prie stalo, jeigu labai jau čia daug to sūrio nori tarkuoti.
Taip pat turim išlikusią labai tokią plaktuvę. Jau kaip plaki, tai taip normaliai. Ir bulvių košiai. Tai iki šiol, sako, yra naudojami va tokie dalykai. Įdedi, suspaudi. Ir daržovės taip pat. Vaikams visokias daržovytės, Zita ir nelabai rūpinosi, kad šeima maitintųsi sveikai. Prie apvalo stalo jisai išliks, bus žvakidė, nes pas Zikarus būdavo visada žvakidė. Ir vakarais, kada šeima, tik šeima vakarieniaudavo, užsidegdavo visas 5 žvakės. Išlikęs bufetas, nepaprastai džiaugiamės, kad turime išlikusi bufetą. Ir bufeto viduje turime Zikaro tapytą, pačio jo tapytą gimtąjį namelį, paliukų. Tai va, irgi eksponuosim be abejo. O šituos asočius, kurias matot, jie yra iš paliukų atsivežti 19 pabaiga. Irgi bandysim eksponuoti nepaprastai gražų daiktą. Lietuvos kalvystės įrodymą karštiem puodam dėti, pasižiūrėkit. Kaip dailiai padaryta, prieš langą parodysiu, gerai matysis ornamentas. Va, pasižiūrėkit, kaip gražiai. Tokį va, irgi parsivežė iš paliukų Zikaras. Tai tie galbūt apie valgomąjį. Ir išlikęs, žinoma, kokliai. Koklinė krosnis 32 metų. Puiki glazūruotų koklių krosnis. Šildanti 2 kambarius. Darbo kambarį ir valgomąjį. Tada einam į vadinamąjį Zikaro kambarį. Ir nebereikalo durys į bučinių terasą veda iš vyrų kambario. Nu, jūs suprantate. Čia mergaitė buvo labai griežtai auklėjama, o va berniukai karts nuo karto su švelne prie temėlę ankstyvą pavasarą ar vėlyvą rudinį galėdavo leisti su mergaitėm laiką. Kaip Zikaraitė sakė, tėvai pavadino slaptų bučinių netgi terasą. Turim darbo stalą, bet ką turim nepaprastai įdomu, ko niekas praktiškai neatspėjo. Štai kas per šitą sutvėrimas. Jis dar supakuotas, subintuotas, kitą kartą, kai pateisit, jis jau bus išpakuotas. Tai yra ne triušis zuikiams, ne paukščiams. Tai yra stalas, lova. 1912 metų vokiečių karininkų šitokie daiktai dalyvavo pirmam pasauliniam kare. Kodėl jisai Zikaro parūpintas visiems trims sūnums? Todėl, kad nors namas nuosavas vietos nėra daug, o šitas daiktas puikiai išsideda į lovą nakčiai. Čia jau mes matom kojas. Dieną sudedi į stalą, o čia dedi patalinę. Ir yra labai patogus daiktas. Todėl visi Zikariukai trys turėjo, naudojo ir Zikaraitė sakė, negalėjo tėvai atsidžiaugti, kad nereikia baldų, kurie užgriozdytų kambarius. Štai va tokie dalykai ir turime. O čia norėčiau vis dėlto parodyti, nes labai keistas daiktas. Zikaras pamatęs, kaip jo bičiulis Rimša gražiai daro krėslus ir kėdės, nusprendė pats daryti baldus. Tai štai šita etažeriukė ir čia kėdė, kuris supakuota, kitą kartą irgi būsim išpakavę, daryti Zikaro. Tai vėlgi Zikaras, kas labai neįprastai, tikrai nieks nežino, kad jis bandė dar ir baldelius tokius daryti. Kėdė puiki, atlaiko didžiulį svorį, ko negalima atsidžiaugti. O čia matote, pirmą Zikaro darytą gyvenime kaukę, jo jaunystės kaukę, irgi labai džiaugiamės tie auselė, čia yra iš maždaug, manoma, iš dvaro, kuris tai dar aktoriavo iš Birželių dvaro. Taip atrodė Zikaras, va štai šitaip. Ir kad ir kaip trūksta laiko, aš negaliu jums neparodyti, šitą darė meno mokyklos mokiniai, pažiūrėkit Zikaro, iš paskutinės nuotraukos, po 3 mėnesių jisai mirė, darytas štai šitas stiklo portretas. Nepaprastai gražus. Labai džiaugiamės tarp Zikaro ir Gandžio, kaip sakom. O čia turim, Zikaras negalėjo nenupirkti žaisliukų vaikam. Tai turim žaisliuką vokišką. Čia, kaip jūs manot, kas čia yra? Sunkiai, kas irgi dabar jau atspėtų, nes dabar žmonės mažiau kultūringi. Rūkantis žmogus nešiodavosi tokią peleninę. Atsidarai, kratai pelenus, uždarai, kad nepripelenėtum niekur. Ir atitinkamai, pažiūrėkit, kokią Zikaras turėjo, cigarečių dėtuvė. A, čia cigaretės dedasi, va šita. Ir tokiu būdu užsidaro ir štai turim daiktą. Čia gal reikėtų va taip. Va. Tai irgi tokį gražą. Ir žinoma, išlikusi Zikaro akinukų. Su visais dėkliukais, su visko, nes anksčiau akinukus parduodavo su dėklais. Štai taip. Tada grįžtam, dabar į Zikarinės kambarį siūlau neiti, nes ten autentikos mes kol kas, mes ten kūrybinį momentą darysim. Siūlau užeiti į svetainę. Prašau, kur svečiai labiausiai ir eidavo.
nes norėčiau, kad slenkščius pafilmuotumėt. Mes labai stengiamės išsaugoti slenkščius, labai prašėm restauratorių, nes įsivaizduot, per šituos slenkščius lipo ne tik Zikarų pėdos, bet lipo jų draugų. Ir Kuzmos, ir Vaičiūnai aktorė su rašytoju, ir Unė Babickaitė, pirmoji Holivudo aktorė, Unė Bai. Suprant, ir va, tie slenkščiai tikrai restauratoriai pasistengė ir išliko. Štai tos žymios durys, kurios į sieną, matot, tai yra nepaprastai padaugų. Abi sienos laisvos, jos yra naudotinos, o jeigu nori užsidaryti, atsidaryti, čia žinoma, aš iškojos truputėlį ir stiklai taip pat išlikę. Čia gal ir bus visai patogu pafilmuoti išlikusi veidrodį, kuris yra Zikarienės mamos Tubelienės, tokia pasoginė dovana dukrai, kada Zikarienė, tuometinė Tubelytė, išteka už Zikaro. Tai va toks didžiulis, tikras, iš Rokiškio šitas veidrodis. Visus baldus, kuriuos matote svetainėje, jie yra autentiški. Ir spinta, ir stalas, ir gobelenas, kuris dengia stalą, kiti sako, dieve, tai kurį jūs kilimą uždėjot? O tai visiškai ne, tuo laikotarpiu, tarp 30-35 metų būdavo dedamos būtent to svetainėse. Valgomuose būdavo paprastos staltiesės, lininės. O svetainėse tai jau tokie gobelenai būdavo, jos čia matė visko. Matė ne tik kavą ir arbatą, matė kortas, matė domino, visokių žaidimų. Čia buvo tikrai šitas kambarys buvo skirtas svečiam. Dar vieno trūksta staliuko, kuris Zikarienė dėja turėjo parduoti, nes jiems neužteko pinigėlių pokarį, kad pragyventų, ant kurio labiausia maistas buvo dedamas. O čia daugiausia būdavo žaidimų vadinamas stalas. Sofa, kodėl mes ją taip mylim ir norim išsaugoti? Todėl, kad čia sėdėjo ne tik Zikaras ir Zikariukų visas tuntas, o kaip tik labiau sėdėjo tos visos įžymybės, kurios minė šituos lenkščius ir mes kartais ją vadinam šitą sofą ponios Smetonienės sofą, nes madam teikėsi porą kartų būti, Zikarienė priklausė moterų draugijai ir Zikarienė lankydavosi tose susirinkimuose ir čia ponia yra sėdėjus ne kartą. Nepaprastai įdomus dalykas, kurį tikrai labai noriu parodyti ir labai džiaugiuosi, kad užfiksuosit, pieninas, kaps firmos. Tai yra koncertinis pieninas, nes jo nugara aukštesnė negu paprastų pieninų, o štai visas įdomumas dar jo yra be visų kitų dalykų. Pažiūrėkit, apdovanojimai firmos. Štai mes matom visus, ir sistema parašyta, ir Ernest Kaps, ir Dresdenas, ir pagal numerį 24258, tai yra maždaug 1900 metai. Šiaip tai buvo fortepijonų firma, pianinų gaminusi daug mažiau ir 1922 metais šita firma liovėsi savarankiškai egzistavusi, bet va mes turim Zikaro dėka įgytą tokį daiktą. Štai taip atsargiai gražiai užsidaro. Tai tiek, dar tikrai norėčiau parodyti šitas dvi marmurinės skulptūras. Jos yra Zikaro pirktos Panevėžy, tai yra 19 amžiaus antikinės kopijos. Zikaras jas įsigijo todėl, kad vis dėlto Peterburgas jam per 10 metų paliko labai stiprų įspūdį, kaip kultūros, vienas iš kultūros lopšių. Jis sakė, kad Peterburgą prisiminti ir jo marmurinės skulptūras, jis įsigijo 19 amžiaus antikinę kopiją, Venerą ir Bachą Panevėžį ir jos jau lydi visur, visada Zikarų šeimyna tos šitie papuošimai ir jie visada, ar jie nuomotam būte, ar nuo savuose namuose svetainėje stovėdavo. Turim išlikusią autentišką šviestuvą. 32 metai. Labai džiaugiamės, kad nei vienas bumbuliukas nesudaužytas. Beje, būtent šioje svetainėje, kuri dėl finansinės būtinybės buvo nuomojama nuo 1951 iki 1956, gyveno tuometis studentas Algirdas Mykolas Brazauskas. 1944-aisiais Anelė Tubelytė Zikarienė nusižudžius vyrui patyrė ne tik sunkius išgyvenimus, bet ir ekonominius sunkumus. Tad moteris pamažu pradėjo pardavinėti daiktus ir nuomoti kambarius. Būtent tuomet Algirdas Mykolas Brazauskas su broliu Gerardu studijavo Kauno politechnikos institute. Būtent jie, broliai Brazauskai, 5 metams ir tapo svetainės Zikaro name nuomininkais. O štai su pianinu susijusi ir kita paslaptis. 2000-aisiais Zikaro name vyko remontas. Valydama pianiną, muziejininkė netikėtai aptiko, kad apatinė jo dalis atsidaro. Ta dalis buvo prikimšta laikraščių, tarp jų Ruibienė surado tikrą lobį. Skulptoriaus žmonos Anelės mamos ir močiutės Gintaro karolius ir į laikraščių suviniotas stalo sidabrą.
Dvi sidabro taurės tarpukario žydų auksakalių Grinšteino, Eidelbergo, Gordono ir kitų rankomis pagamintus sidabro šaukštelius. Tai jau buvo sovietiniais laikais iš asfaltuota, o dabar štai sudėtos tokios plytelės. Štai šita skalbykla. Iš tikrųjų, namas nuostabus turintis savo atskirą skalbyklą. Man labai gaila, kad ten dabar visko prikrauta. Kitą kartą, kai ateisit, mes pafilmuosim būtinai sienas ir tą žymų į pečių su tuo žymioju katilu, kurį reikia tikrai žinoti. Iš kitos pusės vėlgi atkreipkim dėmesį į patį namą. Šiek tiek primena Italijos namus, su tokiais balkonėliais. Šią zikarinę vasarą laikydavo gėles persisvėrusias tokiam geležinėm įdėkle. Ir tokiu būdu, na, namukas labai jaukiai. Čia gėlynai irgi bus, mes taip planuojam tos gėlynus daryti. Bus toksai labai, labai jaukus, sakyčiau, vakarų Europos. O iš tikrųjų labai lietuviškas dvaro pastatas. Dabar mes eisim į dirbtuvę. Praeidami pro Vainučio vyšninėlį ir paragaudami būtinai vyšnių, mes visada sakom, kad reikia ragauti. Labai skani vyšnia. Patenkame į dirbtuvę. Labai džiaugiamės, kad išsaugoti langai. Labai atkreipkite dėmesį į langų detalės, kurios tikrai dabar taip išryškina tam laikotarpiu gana didelius langus. Dabar tai dar didesni dedami, bet tuo laikotarpiu tokie langai nebuvo labai daug kur namuose dedami. Nes stiklas buvo brangus. Zikaro žmona Anelė nebuvo poniutė. Anksti jaunystėje išvažiavusi į Petrapilį, dabar Peterburgas, ten mokėsi ir dirbo Raudonajame kryžiuje. Ten ir su dailės studentu Juozu susipažino bei ištekėjo už jo 1914 pirmąją kalėdų dieną. Liudininkų jų vestuvėse buvo Balys Sruoga, beje pasipuošęs neprastesniais nei pačios jaunamartės gintaro karoliais. Įdomu, kad būtent jaunoji Zikaro žmona su jų pirmagimiu pozavo Peterburge skulptoriaus diplominiam darbui motina. Pozavo jį ir vėliau kitiems kūriniams Lietuvoje. Mat Zikarienė nenorėjo, kad jos vyrui pozuotų kitos moterys. Juolab, kad Zikarienė garsėjo puikia figūra. Tvirtai tikėdama vyro talentų, ji įvairiais būdais palaikydavo jo kūrybingumą. Ypač tuomet, kai kūrėjas kartais nuleisdavo rankas. Zikarienė buvo emancipuota moteris, tvirta ranka tvarkiusi namų ūkį, turėjusi savo nuomonę įvairiais klausimais, buvusi tvirta atrama savo švelnaus būdo jautriam ir ne visada praktiškam vyrui. Čia yra, kaip aš sakau, pirmą pradžio darbo kambarys. Nežinau, kaip mes jį dar įvardinsim, bet yra nuostabus pečius su neglazuruotais kokliais ir su tautinėm juostelėm, kas labai Zikaro natūroje. Šitam kambarį būdavo drožiama, liejama gipsinės formos, bronzinės taip pat. Ir todėl aš labai, labai, labai bandysiu įkalbėti, kad mes paeksponuotume štai šitas formas. Formų įdomumas yra tame, kad jeigu taip pat žiūri tiesiai, tai atrodo, kad reljefas. Net nesimato, kad tai įgilinta. Jeigu filmavimo metu pasiseks, labai džiaugčiausi, kad todėl noriu parodyti, kad kartais, žinot, kartais akim tikėti nereikia. Ir Zikaras sakydavo, kartais pajausk širdim savo mokiniams. Ir čia mes labai akivaizdžiai matom kai kurias, pavyzdžiui, formos, kurios yra dubimi, bet kaip iškilimai, taip ir gyvenime. Kartais galvoju, kad tai yra negatyvu, o iš tikrųjų didelis pozityvas. Tai va ten visas šitas formas norėsiu, kad būtų jos paeksponuotos. Jo labiau, kad šitie, pavyzdžiui, du darbai priklauso Teisučiui Zikarui, Zikaro sūnui, vienam žemiausių Australijos pokario dailininkų. Juos taip pat bandysiu kalbėti mūsų ekspozicijos kūrėjus, kad sudėtų šitos darbus, nes jie tikrai yra verti mano nuomonė dėmesio. Varstotą turim, gi nemanykit, kad šiaip šio padėjom, kad nėra ant ko dėti daiktų. Tai yra Zikaro varstotas. Jo labai, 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 labai naudotas. Jį taip pat be abejo ekspozicijoje paliksim, kalbos net nėra. Čia reikėtų pastebėti, jog prie Juozo Zikaro atminimo ir darbų išsaugojimo labai prisidėjo vienintelė iš jo vaikų Lietuvoje likusi duktė Alytė Elena Zikaraitė, kuri rinko eksponatus muziejų po visą Lietuvą. Mat tėvas garsėjo gerą širdiškumu, labai lengvai dovanodavo savo kūrinius. Kambarys yra
svečių kambarys. Ir žinokit, mes, kai išpakuosim šitą sofą, labai jūsų lauksim. Štai šitą sofą. Ji yra ypatinga tuo, kad ant jos sėdėjo ne tik įvairūs žymus Zikaro draugai ir žymus ir brangus Lietuvai žmonės, kurie Lietuvą brangino labiau negu save. Ant šito sofos sėdėjo mūsų patriarchas Basanavičius tris kartus, kai Zikarui pozavo. Todėl Zikaras iš Panevėžio šitą sofkelę vežasi į Kauną. Zikaras nesakė, pablūdai šitą trantą veži Zikaras. Aneliuk net nesiginčik, čia sėdėjo Basanavičius. Ir jis buvo naudojama irgi juoda, matysit, su tokiais kutosėliais. Labai gražus diplominis darbas Zikaro, už jį gauna sidabro ženklą Peterburgo dailės akademijoje. Ir darbas yra dėja neišlikęs. Tik tai nuotrauka. Ir du apdovanojimai. Įsivaizduokit, Zikaras Paryžiuje technikos ir meno ir technikos pasiekimo parodoje 1937 metais gauna Grand Prix aukščiausią apdovanojimą už lietuviško sodybos maketą. Zikaras sakydavo, mūsų sodybos, ką ten olandai ir danai, mūsų sodybos jėga, prašau, tiesa. O čia Kovinskojo opšisto sielskavo hazeistą, tai yra caro laiko apdovanojimas už Zikaro skulptūrytės. Ir paskutinis kambarys yra trečias kambarys, galbūt mažiausiai saulėtas, kaip nekeista, labiausiai žemė įsvedinamas galerija. Čia Zikaras laikydavo savo baigtus darbus, kad žmonės, kurie atėjo, pavyzdžiui, užsakovai, galėtų susipažinti, ką jis yra padaręs ir kokios stiliaus jie norėtų galbūt darbą užsisakyti. Todėl šitam kambarį bus visi Zikaro baigti darbai, bet svarbiausia, šitam kambarį stovės pradinis laisvės skulptūros maketas. Matot, Zikaras pačią laisvę kada darė taip, bet jis sakė, mažiausiai 50% yra postamentas, kuriame pavaizduota visa Lietuvos valstybės kūrimosi istorija. Ir mes va šitą maketą rodysim, tai tikimės, kad suksis ir žmonės galės apžiūrėti 24 skirtingus reliefus, kuriuos Zikaras padarė, jis sakydavo, laisvė kaip po tokia tvarkoj, bet kaip jinai pasiekta, yra svarbiau žinoti. Ir todėl jisai pagamino šitokį piedestalą, jis nebuvo įgyvenintas dėl finansinių trūkumų. Visur neglazuruoti kokliai, tai yra nepaprastas gražumas visuose kambariuose yra šitokie pečiai. Šito namo unikalumas dar tame yra, kad jisai ne šiaip turėjo vonę, ir kad buvo santechnika visa privesta. Bet namas turėjo du tualetus. Vienas namas, turintis du tualetus 1932 metais, tikrai buvo retenybė Kaune. O mes turim. Yra abu tualetai išlikę ir viršui su visa vonė Zikarenės. Ir su Zikaro štai tokių išilgintų tualetų. Jis, aišku, čia dėdavo savo molio gabalus, kad drėgni būtų. Ir tualetas, žinoma, tai jau ne Zikaro, bet tualetinė patalpa yra Zikaro. Ir jeigu pasižiūrėsit į kaminus, visos detalės, kur į kaminus yra apšildyma, taip pat yra išlikę. Tai labai džiaugiuosi, kad turim tokį pavyzdį.
Štai tokia buvo mūsų pažintis su išskirtine Lietuvos istorijos ir kultūros asmenybe, profesoriumi, skulptoriumi Juozu Zikaru ir jo dvasę saugančiu namų muziejumi Pelėdų kalne Kaune. Labai rekomenduoju jums ir patiems čia apsilankyti. Nu, mes būtinai dar susitiksime kažkur, tad sekite informaciją ir žiūrėkite televiziją. Iki.